Na ir iš ties, Irano pasienis atrodo labai draugiškas. Užtruko, nežinau, 40 minučių su pokalbiai su vaikais. Viskas paprasta, greitai. Specialūs dokumentai reikalingi motociklui važiuoti į Iraną. Ir tai atskira tema, žinoma, bet Carnet de Passage vadinasi. Welcome to Merivan. Įvažiavau į Iraną. Pirmi vaizdai. Taigi, pravažiavus per sieną, pirmiausia pasitinka kalnai, žaluma, ežeras ir stoju nakvoti nieko, jokių klausimų nespręsdamas. Ilsiuosi, nėra interneto. Nėra interneto pirmoji eilė dėl to, kad yra riaušės. Ir apie tai girdi visi. Moteris buvo viešumoj, kažkiek tai mažai skaros buvo ant jos galvos. Dėl to atsiradūrė dorovės policijai. Istorija nutyli, bet rezultate ji žuvo. Reiškia, smurtinio žymio ant galvos. Ir žmonės sukilo. Eina į gatves, panašu, jau kelios dienos. Valdžia su tuo kovoja, rezultate riaušės yra kiekviename mieste. Kiekviename mieste, kiekvieną vakarą riaušės, dėl to internetas yra stipriai ribojamas, kad galėtų sukontroliuoti minės. Iš principo, kiekvieną vakarą įvažiuojant į miestą kažkur tai yra riaušės ir degantis automobiliai ir daug policijos ir įpykusių žmonių ir minios moterų visiškai atsidengusios savo tradicinius uždangalus tai bando kovoti. Šiandien dienai žinios mini, kad jau 50 žmonių yra žuvusių per riaušės. Ir kalbėjau su vietiniais, tai sako, pasaulis šiandien girdė apie tai, bet iš esmės kiekvienais metais tai vyksta ir kažin ar įmanoma režimą pakeisti. Aš tiesiog keliauju pro šalį. Taigi, žaluma. Žaluma yra tik įvažiavus į Iraną, vėliau vėl yra tiesiog kalnų masyvai, kurie, žinoma, sunku nupasakoti, besikeičiantis per Iraną važiuojant bent kokius 6 kartus kalnai pasikeičia iš esmės, jie yra vis gražesni ir gražesni, bet kaip apibūdint tuos visus mėnulio paviršius, labai sudėtinga, bet vizualas vienareikšmė yra labai ypatingas. Teheranas didelis miestas, jeigu gerai pamenu, 15 plus milijonų gyventojų. Teherane aš esu per išeiginės dienas, tai reiškia nedirba nieks. Taigi, Tadžiriš rajonėlis ir panašu, aš vėl tarp žmonių. Na, žinoma, ko norėtų gražiavus į sostinę, bet galima kur nors gražiai ramiai pasivaikščiot. Taip, aš būtinai tą padarysiu rytoj, kai išviesu, bet dabar panašiai kaip Irake. Papuoliau tiesiai į žmonės ir daug žmonių. Ką daryt ir gyvenimas mane atveda į didelę mečetę. Ir turiu unikalią progą užeiti vidų ir pasimelti kartu. Tikrai, kas griebia iš karto, tai yra architektūra. Netgi viešbutis, kuriame gyvenu, iš išorės atrodo absoliučiai niekaip. Yra tiesiog mūrinė tvora, ant vienų durų užrašyta hotel, tačiau viduje persiška išraiška, tai yra atvirutė. Atvirutė iš karto čia ir dabar. Teherane, įdant viskas uždaryta, aš apvažiuoju lankytinus objektus. Visiškas kosmosas. Iranas. Įspūdingi statiniai. Daug žalumos mieste. Turgų yra prekiaujama augalais. Matosi, kaip žmonės stengiasi, kad būtų žalumos. Irane yra žalumos ir tai yra labai svarbu važiuojant per šią mėnulingą žemę. Irake beveik jos nebuvo. Čia net gatvės vietom žaliuojančios. Eismas Irane yra organinis. Kitaip tariant, automobilis po truputį suka ir į veidrodį nežiūri tol, kol nieks jam nepypteli. Tai taip visi ir vingiuoja. Jeigu tai yra dviejų juostų kelias, nesudėtingai jisai pasidaro 4. Važiuoti prieš eismą
mieste, pravažiavus kažkokį prasukimą dideliai gatvėj ar toj pačioj autostradai, visiškai nėra problemas. Jeigu žmogus pamatė, kad jam reikia, jisai važiuoja prieš eismą, neretu atveju atbuliniu, neretu atveju autostradoje antrą juostą važiuoja prieš eismą ir dažniausiai be šviesų. Šviesų žibintų nejungia niekas tol, kol jie patys mato kelią. Tikrai nesuka galvos apie tai, kad galbūt jų nemato. Ir aš važiuoju su šviesom visą laiką ir dažnai įsijungęs ir prieš rūkinės, kad manęs būtų daug gatvėje, jie man mirksi, kam tu šviesas pamiršai žmogu. Ja. Bet tarkim dieną kažkur tai kalnuose tunelį iš labai labai ryškios saulės įvažiavus į neapšviestą tunelį ir prasilenkinėjus su sunkvežimiu, kuris važiuoja be šviesų, ačiū Dievui, kad jis važiuoja savo pusę. Taigi, Teheranas įspūdingas, aš turiu galimybę pasivažinėti po jį išeiginę dieną, tai reiškia, nėra transporto, dėl to labai džiaugiuosi. Tiek įvažiuojant į jį, tiek išvažiuojant į iš jo, aš pajutau masę. Gerai tai, kad taisyklės arba jų nebuvimas leidžia tiek prieš eismą, tiek per šaligatvį kažkur. Kitaip tariant, žiūriu, kaip elgiasi vietiniai, o vietiniai su motocikliukai savo leidžia savo daug. Motociklizmas Irane yra labai ribotas ir jis ribotas yra iki 250 kubinių centimetrų. Jie mato mano motociklą ir visi yra apakę, koks tai yra daiktas, kiek daug yra variklio, prašo leisti jiems pagazuoti. 250 kubinių centimetrų jiems yra riba, dėl to daugelį pagrindinių kelių netgi negalima, ženklai yra, kad negalima važiuoti motociklais. Whoa! What's going on here? Hello! Hello! Good bike or not? Dar prieš pandemiją 2-3 metus buvo ribotas atvažiavimas ir užsieniečiam. Užsieniečiai taip pat negalėjo atvažiuoti didesniais negu 250 kubinių centimetrų. Tai motociklais, tai reiškia pastaruosius 4-5 metus užsieniečiai iš principo nevažiavo motociklais į Iraną. Aš atvažiuoju į miestą Isfahan. Hello. Hello. How are you? Very good. Tai jo, eilinį kartą parkingas įdomesnis, bet nu ką, kiekvieną kartą paliekant tokiam parkinge, galvoju, jeigu iš ryto nerasiu, tai pats atidaviau. Prirakinau prie kondicionieriaus ir tiek žinių. Sir, parking, no problem? Oh, okay, no problem. You're safe? Oh, yeah, yes. Isfahano miestas pasižymi savo senaisiais tiltais. Wow. Įdomi dalis ta, kad tiltas yra, keli tiltai yra per plačią upę. Labai plačią upę mieste, bet navigacijoje aš matau parodyti upę. Žmonės Irane yra super draugiški. Kai kurie sako, kad per daug draugiški, lenda kabinėsi, reiškia, visa kaip nori bendrauti, draugauti, aš su tuo nesusidūriau. Ar saugu? Panašu, kad draugiškas kraštas. Nors Teherane esu, nuvažiavau į porą rajonėlių, kur vaizdelis nu toks savo. Nežinau, kaip tai atrodytų, tarkim, pasiklydus ar dar kažkaip tai. Bet iš esmės ten, kur yra žmonės, tai žmonės yra tikrai bendraujantis ir draugiški. Tikrai sugrįšiu į Iraną, į nuostabi šalis. Esu tikras, kad per ateinančius 10 metų Iranas išaugs turizmo prasme labai stipriai. Alyvogės, salotos ir sriuba. Gerai, sako, gavai starto, dabar užsisakyk maistą. Neša, meniu ant stalo, bet tiesiog neša. Šį kartą labai panašu į šašlykus. Tiesiog tikrus šašlykus. Eriena. Ok. 3,5 milijono pinigų yra $10, truputį daugiau negu $10. Važiuojant motociklu, aktualu yra kuras. Jeigu Lietuvoje kainavo man išvažiuojant kuras apie euro 70, Europoje pagrindiniai jisai kainavo apie 1,5 euro, Turkijoje euro 20, Irake jisai kainavo šiek tiek mažiau $1. Įdomioji dalis apie benziną Irane yra ta, kad 10 litrų kainuoja šiek tiek mažiau negu $1.
Absoliučiai visi visur atsiskaitinėja kortelėmis. Ir net mažiausiai parduotuvėliai turgui, bet kur visi turi kortelių skaitytuvus. Ir tai yra super patogu, jeigu turi iranietišką kortelę. Vakarietiškos kortelės jokios negalioja. Taigi, jau artėjant prie sienos, prasideda dykuma. Karštis momentaliai grįžta beveik iki irakiškų ribų, apie 45 laipsnius. O dabar aš esu pakeliui į Pakistaną ir susitiksime jau ten. Štai tokia aplinka dabar artėjant prie Pakistano. Pavažiuokim ir taip. Štai ką reiškia galimybė nusukti nuo kelio.